Korėjai. Vienu kamuliu lietuviai nusiima daugiau. Ir be to, korėjiečiai tų kamuolių atkovojo gerokai daugiau po varžovų krepčiais nei po varžovų krepčių. Galim pradėti viską iš naujo. Martynas Pocius, jo reidas į baudos aikštelę. Jonas Valančiūnas laiku ir vietoje pataiso Martyno Pociaus metimą. Abudu galėjo mesti, abudu nusprendė pagalvoti, kad reikia paieškoti kitokių. Kiti kamuolį iki pat kėlinio pabaigos. Dar liks laiko ir varžovo atsakymų. Donatas Motiejūnas. Nu, atrodo, kad dabar vos ne per prievartą išlaukė. Korėja projektuoja savo geriausią sportinę formą Azijos žaidynėms, kuriuose tikisi kovoti dėl medalių. Draugiškų rungtynių irgi buvo nedaug. Jonas Valančiūnas, Labeinsio dar be to. Ir Darijušas irgi stabiliai, bet aišku, šiandieną Lietuvos komanda turi va tą retą prabangą.